O dabar mūsų skirelis Ačiū daktare pas tuos, kuriuos jūs gerbiamieji žiūrovai pavadinote angelais. Tai greitosios medicinos pagalbos darbuotojai. Dėkingi pacientai arba jų artimieji ir pateikė mums padėkas. Ir viena padėka, kuri skirta kolegijai Danutei Bagdonienei, dabar mes ir išklausykime. Noriu padėkoti už išgelbėtą savo tėvelio gyvybę, kuriam yra 82 metai. Ir lapkričio 11 dieną su negalavus atskubėjo greitosios pagalbos specialistė Danutė Bagdonienė, kuri buvo nepaprastai profesionali, nepaprastai atsakinga ir su tokia šiluma ir nuoširdumu atliko savo pareigą, kaip mes dažnai pamirštam padėkoti. Taigi, kolegė Danutė, išgirdote padėką. Malonu girdėti tokias padėkas. Labai malonu girdėti. Šiandien džiugi diena, bet būna įvairios dienos jūsų darbelėje, ne? Taip, būna labai sunkių dienų ir kartais labai gaila, visada yra labai gaila ligonių, pas kuriuos nespėjame atvykti laiku. Kai namiškiai būna pasimetę, jie neteikia pirmosios pagalbos ir būna prarandamos svarbiausios minutės. Patikėkit, 90% sėkmingų reanimacijų iki mūsų atvykimo kažkas kažką darė. Geriau ar blogiau, atliko dirbtinį kvėpavimą, atliko išorinį širdies masažą, bet nestovėjo, nežiūrėjo laikrodį per kiek atvažiuoja greitoji, bet atliko tam tikrus gelbėjimo veiksmus. 90% sėkmingų reanimacijų iki atvykimo buvo daryta. Kad tos šventinės dienos būtų nenuspalvintos kažkokių nelaimių, į ką reikėtų trumpai atkreipti dėmesį, Tadai? Pirmiausia, tai vis tiek sveikata tai žmogaus rankose, reiktų rūpinti savimi. Kas šventėse dominuoja? Tai yra dažniausiai piktnaudžiavimas, alkoholiu, tai yra kažkokie bereikalingi susibūrimai, veiksmai, neatsargus elgesys su petardomis arba dar kažkokiais daiktais. Tai traumuoja žmonės ir šventės sugadina. Daktarė Pamputienė, jūs jau kiek metų šitoje tarnyboje? 38. Tai va, didžiulė patirtis ir ko nesinorėtų šventinėmis dienomis, į ką atkreipti reikia dėmesio? Nesinorėtų, kad būtų bereikalingi skambučiai ir neužimtų telefonų ir nekviestų ten, kur nereikia. Greitoji pagalba turi būti kviečiama ir vykti tada, kada tikrai reikia. Mūsų laidas sveikatos kodas turi tokią tradiciją metų pabaigoje. Tas medicinės įstaigas apdovanoti ponios Bagdalenos Sankūninės iš Čikagos paveikslais. Ir mes vieną tokį paveikslą su meno terapijos specialistais atrinkom, kuris dvelkia gerumu ir švelnumu. Ir visų sveikatos kodo žiūrovų padėka Tadeušui Ros, direktoriui Greitosios medicinos pagalbos Vilniaus stoties ir kartu su simbolišku angeliuku. O sveikatos kodo laidos žiūrovai dėkoja ir Marijampolės, Jurbarko, Telšių Greitosios medicinos pagalbos stoties darbuotojams už rūpestį, gerumą, nuoširdumą. Nuoširdžios padėkos džiugina, kaip žmonės sako, nuramina nervus, taigi padeda sušvelninti stresus, kurie didžiausi mūsų angelo sargo imuninės sistemos priešai. O mes primename, kaip galima pasakyti, metų frazę. Mokslininkai teigia, kad riejantis 1 valandą 6 minutėm mūsų imuninė sistema ir kraujagyslių kokybė suprastėja 6-10 valandų. Nelabai draugiški santykiai namuose, įtampa darbe, dideli krūviai besimokantiems arba daug dirbantiems žmonėms gali žymiai dažniau sukelti širdies, smegenų, kraujagyslių ligas, o paniką ir net vėžį. Stresas labai trukdo ir žmonėms, sergantiems lėtinėmis ligomis, nes gali išprovokuoti cukrinio diabeto, išsėtinės sklerozės paūmėjimą. Todėl turėtume įsiklausyti į savo artimų žmonių ištartų žodžius, kurie dažnai sako, pavargau nuo įtampos, pavargau nuo storaus nerimo. Primename, kad maisto papildas Herba Stres rekomenduojamas besiskundžiantiems padidėjusiu nervingumu ir depresija, patiriantiems didelį stresą. Herba Stres sudėtyje yra 5 augalai, kurie teigiamai veikia nervų sistemą. Raudonžiedė pasiflora mažina nervinę įtampą. Paprastasis apinys padeda atsipalaiduoti nervų sistemai. Sėjamosios avižos tonizuoja nervų sistemą. Vaistinės ramunėlės mažina stresą, pasižymi antiseptinėmis savybėmis. Herba Stres – tai natūralus augalinis kompleksas, papildytas vitaminais B6 ir B12. Jo sudėtyje yra ir eleuterokokas, kuris padeda organizmui prisitaikyti prie stresų, stiprina imunitetą,
ir suteikia energijos. O dabar maloni informacija. Eurovaistinėse įsigijusiems dvi pakuotės Herbastres, kalėdinė dovana, knyga, sveikatos receptai nuo nervinės kilpės negalavimų.